Nu tai ką, sveikutėliai, brangus inkilo žiūrovai. Važiuoju pasikrovęs, sulijau kairut šuo. Viską šlaps. Čia va biški palyja, kaip matom Vilniui. Tu apsigalvoji. Nu, Bemsas pravažiavo, tai aš irgi pravažiuosiu. Svarbu, ten šulinys atsidaręs. Tai atsargiai reikia. Ten neįvažiuoti reikia. Fontanuojantis. Va, iš palengva, bet kažkam reikia greitesniam būti būtinai. Atsargiai negali važiuoti. Reikia pagazuoti labai. Taip ir paliekė motorų su hidrosmūgiu. O belis, šakos kliūn. Dar prie to pačio. Gerai, čia nulyja. Vo. Gerai, važiuojam, padirbėsim. Viską. Iš čia mašinų yra normaliai. Padirbėsim, važiuosiu iki Latvių vėl. Reikia padirbiškinti. Kažkaip išvedė ne kažką kroviniukų yra. Tai kažkaip ir labai nesiraunu. Vis tiek atostogų metas, reikia sodose žolės pjaut, kaimuose. Visur. Gerai, vyrai, palauksit. Biški, reikia važiuoti. O pasikroviau vėl vatą ir viskas yra neblogai. Judam. Kadangi auditorija didelė, daug kas gali nežinoti, nebūt gyvenime susidūręs, negirdėjęs, kodėl pavojingas balas ir kas yra hidrosmūgis. Tai čia taip atsitinka, kai pritraukia per oro filtro vandens didesnį kiekį. Ir kaip žinom, gaunas pilnas cilindras, o iš masės pilną cilindrą vandens privaro. O kaip žinom, vanduo nesispaudžia kaip oras. Ir skyla blokai. Geriausiu atveju vožtuvai linksta. Čia geriausia turbūt. Bet šiaip galvos blokai leik lauk. Motorą išakės iš karto. Tai atsargiai per balas važiuokit, ypač pas ką oro filtro paėmim žemiau. Dėl to tie šnorkeliai būn daromi ant visureigių visokių, kad purvo neprigaudytų. Per balą važiuosi, iš paratų privarys ir rūkysi tada. Tai va tai. Pas mane, aišku, virš kabinos viršui yra tas oro paėmimis, bet vis tiek yra visokie laidai, aš vis tiek nenoriu baisiai čia nuo fūros, tai kai su kercheriu ein tas vanduo, tai per tokias balikės, tai aišku, čia nekreipi dėmesio, kaip čia kelkraštį, bet kai jau tokia gilesnė brasta, tai jau reikia atsargiau vis tiek. Va, tai. Ir nepamiršta, aišku, pravažiavus apie stabdžius, kad jie šlapi būna ir nestabdys kurį laiką. Va, tai čia toks momentėlis, tai su varikliu nepalikinėkit. Labai lengva palikti variklį, va ten tas, kur su mažesniu sunkvežimiuku pralekia. Tai gali ir šulinį įlėkti kokį, va tai beskubėdams, va tokia atsidariusi, ten nėra dangčio ant to šulinio garantuotai. Va, tai reikia gal žiūrėti, kad nebūtų atviro šulinio, kad nebūtų ir kad neprigaudyt vandens. Tai va čia va yra didžiausias pavojus. Labai apmaudu per balą važiuojant netekti variklio. Draudimus, manau, nedengtų. Gal dengtų, nežinau, bet kaip žiūriu draudimai tokius reikalus. Jeigu geras draudimus, gal ir padengi, bet šiaip taip atrodo kaip vos netyčinis, taip atrodo. Sunku įrodyti būtų, kad ne per durną galvą čia įlėki. Kodėl kiti tada neįlėkia? Kaip sako, tai taip pasakytų. Bet aišku, skirtingi automobiliai, bet aš įvertinau irgi jau taip biškį sudvėjojau. O, žiūrėk, kas čia atsitiko. Čia kažkas dar atsitiko. Numerį pametė, DHM kažkas tai. Jeigu kas netekot numerio, tai va čia va yra vienas numeris, kažkoks DHM. Va, tai būkit atsargesnį biškį ant tokių vietų. Tai aš sakau, įvertinau, kad Bemsas pravažiavo, kem 6 kupinis, tai sakau, aš ne ką blogesnis offroaderis. Tai ką, brangieji, labas rytelis. Pravažiavau biškį čia iki Latvijos. Sustojau čia tokiam parkinge. Visai geras. Ramiai pamagojau. Tęsim darbus po biškį.
Čia netoli iškrovimo, išsikrausiu, ieškosiu kažką tais namo, atgal. Čia taip dabar degimą tik palaikau, kad nepadvėst badu. O vasaros metu nieko nėra normaliai ką krautis į švedus. Nėra, tai nėra, užtat čia biški geriau, kažkaip atrodo, net tiek daug atostoliauju visi. Atsikėliau anksti, tada leberis nenuėjo nuo akių, reikia važiuoti. Judam. Atvažiavau iškrovimą, ištikraut, gyva eilė. 6 fūros, aš 6. Už manęs va 7, reiks paklausti, ar tie važiuoja ar nevažiuoja. Kaip čia yra. Per geras porą valandų daėjo mano eilė krovėje, reiškia greitai dirbu. 6 mašinas per 2 valandas yra, skaitau, geras rezultatas. Kariukų vairuotojų. Tai. Šiaip nepraleisiu progos pasireklamuoti savi, tai jeigu esat kokie nors ten, iš kokių nors maksimų ten, ar kažkur ieškot krovinių, kur pervežti, vežėjų kokių, tai rašykit viską. Pavežiosim gal į Skandinavus ar Pabaltijį netgi, iki Suomių. Parašykit, nesidrovėkit. Gal ir man ir jum gerai bus, be tarpininko, nes čia per 5, kol iki manęs dain, tai per 5 perikūpus dar praeinu. Tai ir jūs permokat, o aš negaunu pinigų. Kiek galėčiau gauti. Tai visiems blogai tada gaunas. Tai jeigu turit kažką, tai kreipkitės, viską susitarsim, manau, gražiuoju. O aš ką toliau laukiu. Nieko krovinių kol kas nesusiradau atgal. Vasaros sezonas šiaip ir Lietuvoje čia, ir Pabaltijai. Toks biški jaučias. Banguotai taip kažkaip vienu momentu būn prikrentų krovinių, kartais po to nieko nėra, tai taip jau gaunas kartais. Nieko nepadarysi. Bet visai nedirbti negali, taip man bent biški. Ant bulko su pienu gaunas ir gerai. Ką, iškruoja mane. Kapuoju kebabiuką. Iš Viršičia, ar čia Astarte, dabar neatsimenu. Astarte, kebabiuką pasiėmiau. Paragausim ar valgoms. Kolikės, laisvas skonis. Kroviniukų nelabai yra, tai reikės pakibuoti biškį. Kai nėra krovinių, tai toks yra labai tinkamas žodis loiterinsiu dabar. Degalinį. Kai būn perikūpai, kai sustoju, suvažiuoju Vilniuje į Lukoilą, tai irgi loiterint ten visi sustojo, arba prie forumiuką kokią. Kaip neblogai čia gavas, loiterinau visą dieną, čia netoli degaliniai, į vakarą žiūriu ten pat krautis, kur iš tikrųjų per dieną padarė produkciją iš vatos, sendvičius kraus, greičiausiai. Įvažiuosim. Nestebuklas čia, aišku, bet po Lietuvą čia važinėti po 200 tam kyla. Iki 300 į dieną vidurkis Lietuvoje, kas planuoja dirbti, tai maždaug nusiteikit. Iš ryto atvažiuoji, ant pietų išsikrauni, tada ant vakarą susirandi, jeigu susirandi krovinį, jeigu ne, tai ant rytojus ryto. Taip sukies. Sakau, vilčių tokių, kad apsisukti ratą 600 kg padaryti, beveik be šansų nuo ryto pradėjus. Labai turi sukrist kortą. Bet gali gautis, nesakau, kad būtinai nesigaus, gali gautis, taip gali. Laukiam, kol pasikvies. Čia klausia, ar serija bus priekį, bet ne šitso, Davis, ką tik įvažiavo. Aš ėjau iš registracijos. Sako, tai bus serija šiandien. Išlinėjęs. Gal ir bus. Dvigubas su vakarą. Nelabai čia yra ką filmuoti. Pabaltijai dirbant. Sunkok. Laukiam toliau, loiterinam. Čia toks fancy važiavams yra. Viską. Yra bičas, kur padėt visą laiką. Labai fainas modelis mašina.
Čia biškai reikia dešiniau paimti, užsimesti, kad tai sukt. Ten irgi tas stovintis nepadeda, bet šit dar labiau nepadeda. Vai, labai fainas modelis mašinų. Visą laiką džiugin. Nu ką, pakrovė sandvičus, viskas liuks. Nepatikėsit, kaip yra čia gerai krautas. Čia nieko nereikėjo pačiam daryti, diržus viską permetė patys, užveržė. Viskas liuks pakrovė. Kosmosas. Seniai tokio nebuvo vietoj gerai. O pas latvius tai gaisrinė tai Scania. O pas mus tai kas ten buvo, Ivekai visokie. Kodėl čia tokia neteisybė? Seniau Ivekai buvo, ne dabar manai liktais dažniausiai. Aišku, negali sakyti geriau negu Zyls. Zylų da turbūt irgi yra vis dar. Ir Kamazo net nebejoju kur nors rajonuose, kad yra gaisrinė tokių. Ir Uralo kokiu nors. Va, o čia va Latvijai mane va neseniai aplenkė šitą Scaniją visko. P turbūt. P būna, ne? Scania. Ta mažesnė tokia. Tai va, latviukai su Scaniam važinėjas, ne šiaip. Aišku, pas mus Lietuvoje ekonomusas su Scaniam šiukšlės vežioja, tai irgi ne ką blogesnė, bet čia UAPS, ne valstybinė. Va. Važiuoju nelabai kokį orą, turbūt gausiu biškį vandeniuką. Nu ką, va, toks va vakarėlis pas mumis, debesuota, su pragiedruliais ar su protarpiais. Sustojau vėl junk foods, bet parašyta, kad perfectly tasty. Tai ir labai cool. Šiandien nelabai iki gaminimo man. Tai va, atidirbau. Taip nepersidirbau labai, daugiau prabidinau, prasidėjau. Ir tiek žinių. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki kitų kartų.